Sveiki visi, čia mes yra Real 555 ir šiandien žaidžiam lietuviškai Counter Strike su E7. Naujas mapas. Taip, naujas mapas. Tas. Ah, crap. Nu tu vėjo. Start. Va. Jis atsijungia, vai. Vai. Oi. What? Na, jis turi būti 5 žiniai ten ir... A, tu teras turi būti. Jėnų teras atspaunė. O, no. Jėks. Ir bot, tada negali įeiti, nes jau žaidimą. Čia labai kartas man. I just do my job. Help! Kas nėra jis? A, kas? Nu, jis yra tas.
ant, kur reikia nuvesti te, tas žmonės, reikia ant stalo nuvesti. Į stalą dabar? Ten stalas. Mane vos nenugalėjo terasą. O, užsimūkščiai. Kada veikia? Mes kopučiai sakos. Kur dabar reikia? Aš nulipau kopučiai. Kopučiai yra ant visos lovos. Gerai, išvokam. Teras kažko čia vaikšta. Kaip jis nulips? Ne, kaip ant stalo užlipi? Ai, ir tokia vat būtent. Ai, vat gal. Mane teras vos nenugalėjus buvo apie pat. Tave apgins. Gerai, aš ant stalo. Na tai lėkštai. Ai. Kad čia irgi tai kažkai, ne tai yra, to vietoj. Užmigo. Ai, ką daryti? Tenas yra kopečius ant šonų. Man reikia, turbūt reikia nuo kopečių nuves, nes kai su kopečiam aš tai dariau, tai... Tai pabandytum, vaip, oh my god, dar aštuonius. Tai tada kiek gyvybė? 3-5. Mano aštuonius. Armorai 7 žiūrėt. Nes dar man aštuonius. Manau, kam... Taigi ateik čia pasigyvinsi. Kur? Čia va. Tu ten gal gyvybė? Nežinau. Tai nu, oi. Elai taip. Ap. Nebeveikia. Tu vieną nužudytų. Tai jie čia nemokės užlyti. Taigi čia mes, matai, yra kitas šonas. Kur? Sak mane, sak mane. Mes abudu likom. Čia? Sak mane, matai mane, aš čia. Nu. Tai čia. Ei, vėl mano nužudytų. Nebeveikia. Matai čia, kur. O, teras. Jis to išlis. Tai aš vedu kopičius. Aha, tenas yra kopičius ten šoma. O, nice čia. Bet tai vis tiek nenulipo. Vis tiek neįmė. Aš su peniu norėjau. Gyvybinį. Tai yra pinigų praradu. Na. Aš girdžiu iš kartą jau šaltą. Mūsų pusė parodė. Aštuonis. Nabodas buvo nepraunas kažkas. Ką pamirškime. Aš devynis, ne, aš nei vieną kartą nemiriau. Aš nei vieną kartą nemiriau. Ne, nekai blagi, bet tada kaipu. Ne, tai pasitraukiu. Aš vienas likau? Vienas ir trys. Vienas? Man bus blogai, nes... Need help? On my way. What are you doing? Sorry, aš nežinau. O, ne. Brub. Aš jau visai jau tą pasakymą. Ką tik atsiradau. A, tai žemai aš aukštai. Aš vienintelį šiandien visą šitą. Aš ten kėdžiu. Aš viduj keliu. O! Lempai kažkas krenta ir mirsta ir... A, man reikia ammunition. Reloading. Čia granatų tu nekai? Aha. Nice shot, sir. Nice shot, sir. Lovely lamp. Ah, just smoke grenades. What could you make? Oh, good shot, Yuri. Blah, blah, Mr. Yuri. Look at that.
Kur tu esi, kur tu esi? A, va, kur tu. Na, čia ir granatas. Jau 10 minučių mes čia žaidžiam. Ir mūsų... Oh, oh my god, bug. Okay, aš jau pagavau. Čia tenais jau kovoji. Loading. In your ass. Aš nežinau, nužudžiau tą žmogų, kuris tave nužudė ir aš jam pataikiau užpakalį. Aš esu laikai prie teliko būnu. Ant kažkur tik medinė kažkokia krandu visą laiką pačiu. Ant teliko yra tele... Ei! Irvinai! Lipk! Lipk! Oh my gosh! Ir minai toks. Mane leidžia užlipti. Oh my god. Ir minai. Rimtai. Man 16 gyvybių liko. Nu, aš manau, kad mirsiu. Ką mane iš dviejų pusių šaudo? Aš tu mirsiu. Oh my god. Aš mane. Ai. Aš mirsiu. Mane iš keturių pusių šaudo. Man irgi negalės kėti. Išnižydžiau vieną ir bėgau. Gyvrinės. Nu, tai tik man gyvybių liko. A, mes visi pavėjom. Ar aš dar gyvas? Bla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 l
Oh no. Como está essa? Chita. Acho que tem uma chita puta. Esse acho que dá pra seguir. Oh no! Medite! Acho que matou o que era, né? Tá do rumo! Não dá nem a mão! Vidas um quilo, Toro! Uau! Já não! Já posso curtir as rondas! O que a quarta série é para dar isso no nosso tempo de amante! Oi! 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 Flashbanga, Flashbanga, Vichão!